Sinoptikai sako, kad artimiausią naktį daugelyje rajonų bus trumpi lietūs, kai kur smarkūs, vietomis su perkūnija. Vėjas besikeičiančios krypties 50 m per sekundę, per perkūniją gūsiai 15-17 m per sekundę. Oro temperatūra 15-20 laipsnių. Pirmadienį bus debesuota su pragiedruliais, vietomis daugiausia šiaurinėje šalies dalyje trumpai palis, kai kur perkūnija. Vėjas vakarinių krypčių 8-13 m per sekundę, oras šils iki 19-26 laipsnių. Antradienis daugelyje rajonų bus apsiniaukęs galimi trumpi lietūs, saulėta bus nebent sostinėje. Vėjas rytų krypčių 3-4 m per sekundę, oras šils iki 17-25 laipsnių. Savaitei įpusėjus visoje šalyje žadamas lietus dažnai su perkūnija, 19-28 laipsniai. Artėjant savaitgaliui bus apsiniaukę, tačiau lietaus nežadama.